Lyg perskaičiusi mano mintis, jie atsisuko. Juodose vyzdžiuose ruseno ugnelės ir akimirką jos veidas sušvelnėjo, tarsi kas būtų paukščio plunksna perbraukęs per skruostą. Gera taip naktį miške, ar ne? Draugiškai paklausė. Kai nieko neatsakiau, jis stipriai suspaudė mane glėbyje, uždėjo ant pakaušio ugnies iššildytą delną ir sušnibždėjo į ausį. Tai likom dviese, likom dviese. Ir tą akimirką aš pajutau, kad visi miesteliai miega ir mudvi esam vieninteliai žmonės vidury iš Hafo pasakų nužengusio juodo eglyno, kvepiančio sakais, spygliais ir sniegu. Aš pajutau, kaip už poros kilometrų melsvame sniego kape guli kažkas, kas buvo mano tėtis, bet nebėra. Kaip pamiškėje iš baltų kilimų be garso sklando pelėdos, kaip už juodos eglių sienos paslaptingai šypsosi plentas, o tolimoje autostradoje ošia mašinos, kaip klampiame dumble po ledu miega karpiai, kaip per žemę nusidriekusioje tamsoje spingsi vienišos degalinės, kvepiančios benzinu ir karštomis dešrelėmis, kaip spengia tamsus mokyklų koridoriai, šniokščia ir prunkščia sena hidroelektrinė, aš pajutau, kaip kažkur giliai plaka daugybė širdžių. Staiga mama atšlyjo ir man net nespėjus sumirksėti, ištraukė iš mano kišenės senelio apkasų peilį. Juodą dangų vilnydamos pakilo oranžinių žiežirbų bangos. Kvailys! Girdėjau, kaip natyje trūko aukso siūlas. Mama net treptelio kojo iš pykčio. Liepė iškėlus virš laužo ranką, iškilmingai prisiekti, kad niekada nesinešiosiu jokių ginklų, nes, jei turi ginklą, jau esi pavojuje. Turi mokėti apsiginti plikomis rankomis. Ji taip iširdo ir pasišlikštėjo, kad vis pjaudės ir kartojo, kad senelis yra piktybinis kvailys. Galų gale šiek tiek apsiraminusi paaiškino, kad pats geriausias būdas apsiginti yra išrauti akį. Jei prikiptų gorilą, rauk akį, nedvejok. Kalbėdama jį laikė tvirtai sugniažusi peilį, o raudonas nuo ugnies jos veidas spindėjo dame nakties rūmė lyg žibintas. Ir mane apėmė nemaloni nuojauta, kad mano mama puikiai pažįsta jo išlinkius ir šaltą rankeną, kad pati treniruodavosi su seneliu, kad ištysusi paauglė kampuotų veidų, jautėsi stipri ir nenugalima, kol vieną dieną koks nors šeriuotas smirdintis dėdas nusijuokęs neįrėmė į kaklą visos geležtės, sakydamas, pati parsiprašyjau. Mama sakė, kad gorilą reikia apgauti, apsimesti, kad vis dėlto jo geidi ir apkabinti kairę ranką kaklą, lyg norėtum pabučiuoti. Kai gorila jau lenksis prie veido, turi stipriau suimti jį už sprando ir dešinės rankos nykščiu arba smiliumi durti į akies kamputį, tą, pro kurį bėga ašaros. Sakė, svarbu durti stipriai, nes sekundės nedvejojant, turi kirsti kaip gyvatę. Ir gerai užkabinus, taigi judėsi traukti, bus daug kraujo neišsigęs, kai sės kaip kiaulė. Bet svarbiausia, išrovų sakė, nutraukti melsvą, gličią gyslelę, nes antraip ją dar gali įstatyti atgal ir akį atgaivinti. Aš klausiausi išsižiojusi ir kai mama viską demonstruodama uždėjo ranką man sprando, per kūną nuėjo šilta silpnumo banga. Buvo aišku, kad jį kažkada taip darė. Kai nedrąsiai paklausiau, kaip žinoti, ar žmogus tikrai to nusipelnė, juk gali pasitaisyti, jie atsakė, kad galės pasitaisyti be akies. Aš žiūrėjau į moterį juoda pukinė striuke, ugnies įkaitintais skruostais, šviesių susivėlusių plaukų aureolę, kuri pagaliu trankė degančias šakas ir leido į dangų oranžinės žiežirbas, kuri žiūrėjo į mane susirūpinusiu žvilgsniu ir nervingai traukė raudoną Marlboro ir staiga supratau, kad net nenutuokiu, su kuo aš gyvenu. Mano mama buvo molinė amfora, kurią naktį atkasė prie upės. Sunki, kaip patrankos svedinys, iki kaklelio pilna dumblo, žemės ir laiko. Įkerėjo, bet ir baugino.
mano mama turėjo praeitį, apie kurią galėjo nebent papasakoti, bet su kuria kasdien turėjo gyventi. Ir aš draugė su ja. Mėgdavau įsivaizduoti, kaip ji vaikystėje groja pianinu tvarte, kaip laipioja per rojalį ant šienos tvirtos, kaip išpūtusi akis su nagliu tamsoje klausosi gaudžiančių stygų, nes pianinė bėgioja žirgas. Mane jaudino ta mintis, kad jai buvo 17 ir kad vieną kaitrę, nesuvokiamai tolimą vasarą, ji dirbo alaus bravorę ir jos drabužiai ir plaukai kvepėdavo salyklų. Bet visos tos mergaitės ir merginos tai buvo pasakų personažai. Jos nesikeisdavo, jos visada būdavo tokios pačios ir darydavo tos pačius dalykus. Kiekviena gyveno savo puslapyje. Aš galėjau būti rami, kad niekada jų nesutiksiu realiame gyvenime. O visgi, tai buvo netiesa, tik naivus įsivaizdavimas. Tą naktį aš pajutau kažką baisaus, lyg būčiau pamačiusi upelėje plaukiančią gyvatę. Aš pajutau, kad kasdien su jomis bendrauju. Ir dar, pažįstu tik kokias 3 ar 5, o jų 1001.